Mažai rinkimai dar nevyko, o centro partija jau laimėjo. Rinkimus. Pakol kas ne rinkimus. Kol kas tik teisma, kad televizija negali nurodinėti, kad didžiosios partijos diskutuosis tarpusavį, o mažinės sistemukai savo ruštų tarpusavį. Puteikis nori debatuoti su didžiosiomis partijomis. Tai kas čia, Napoleono sindromas? Puteikis visai nenori debatuotis. Jis nori pasisakyti. Tai čia dar kitoks sindromas. Labas vakaras. Pradedame debatus skirtus Lietuvos Respublikos Seimo rinkimams. Eiliniai debatai bus neeiliniai, nes juose dalyvaus centro partijos tautininkų atstovas. Ši partija padavė LRT į teismą, nes buvo nepatenkinta debatų tvarka, kad vėl nepaduotų televizijos į teismą. LRT nutarė suteikti šiai partijai eterį be jokių kitų partijų. Tiesa, nežinau, ar tai jau galima vadinti debatais. Nepaisant to, mūsų studijoje šiandien dalyvauja centro partijos tautininkų vadovas Naglis Puteikis. O taip pat... Naglis Puteikis? Man jau dveinasi? Ne visai. Aš esu Naglis Puteikis nuo centro partijos. O aš esu Naglis Puteikis nuo tautininkų. Tai jūs ir debatuosite pat su savimi? Žinoma. Gerbiamas Naglis Puteikis priklauso valdančiai koalicijai, o aš kaip Naglis Puteikis labai nepritariu valdančiųjų veiksmams, netgi bandau paduoti ministrą Verygą į teismą. Tai populizmas. Kodėl jūs bandote nukreipti dėmesį nuo didžiausios Lietuvos problemos? O kokia yra didžiausia Lietuvos problema? Konstitucinis teismas. O kodėl jūs nepasakote visos tiesos? Didžiausia Lietuvos problema yra ne tik konstitucinis teismas, bet ir generalinė prokuratūra. Prašyčiau nekopijuoti mūsų idėjų. Prašyčiau nesisavinti gerų idėjų. Prašyčiau ramiau studijoje. Pradėkime iš eilės. Pirmoji debatų tema – švietimas. Kur matote didžiausią bėdą? Aš kaip tik diskutavau su partijos kolega Kristupu Krivicku apie tai. Ir akivaizdu, ir visiems akivaizdu, kad didžiausia švietimo problema yra per brangus parkingas prie moksleivių rūmų. Raudona zona. Atveži vaiką į baseiną, o Šimašio sustovėjimą iš tavęs paskutinį kailį lupa. Jūs visą tiesą pasakykit, ko jūs tylite, ko jūs bijote. Gerai, aš pasakysiu. Paskui Šimašius šitos pinigus atiduoda turtingiems tėvams, kurie savo vaikus veda į privačius darželius po 100 eurų už kiekvieną mėnesį. Mūsų partija nebijo to pasakyti. Skirtingai nei gerbiamas Puteikis. Didžiausia švietimo problema – mašinų stovėjimo kainos prie vaikų baseino. Ir mokytojų atlyginimai per maži. Manau, kad mano oponentas taip pat pritars idėjai, kad mokytojų atlyginimus reikėtų kelti. Jis ne jūsų oponentas, jis tai jūs pats. Bet aš pritarsiu kolegai. Dar kartelį, jis ne jūsų... tiek to. Tęskime debatus, krašto apsauga. Manau, kad Lietuvos žmonės reikėtų ginti ne tik nuo užsienio priešų, bet ir nuo konstitucinio teismo. Noriu pastebėti, kad ne ką mažesnė grėsmė kelia. Ir generalinė prokuratūra. Kodėl jūs apie tai tylite? Ką, jūs gal papirktas? Kaip jūs drįstate? Prašyčiau ramiau studijoje, debatai turi vykti pagal taisyklės. Kita tema – pensijos. Reikia didinti. Eigi, dabar mano eilė buvo atsakinėti. Atsakykit. Pensijas reikia didinti. Klausykit, jūs nusikopijavot mūsų programą. Tai čia jūs nusirašėte mūsų programą. Aš tariausi su... partijos kolega tautininkų Songaila. Tai mūsų nuomonė sutapo, kad pensijos turėtų būti bent 100 eurų didesnės. Nesutinku. Mes su partijos kolega Kristupu Krivicku vienbalsiai sutarėme, kad pensijos turėtų būti didesnės bent 200 eurų. Jums reikėtų pabendrauti su mano partijos kolega tautininku Sakalu Gorodeckiu. Jis jums per 2 minutes įrodytų, kad pensijos turėtų būti 300 eurų didesnės. Man, ponė Nina Puteikienė, labai konkrečiai išdėstė, kad 400 eurų didesnės pensijos čia jau būtų gerovė. O ką sako jūsų partijoje esantis profesorius Gilys? Profesorius Gilys yra pasakęs iš tikrųjų labai įdomią mintį. Tik aš juos nesupratau. Čia aš turiu pritarti gerbiamam kolegai Nagliui Puteikiui. Iš tiesų, Gilys pasakė labai įdomią mintį. Tik tai neįmanoma jo suprasti. Jūsų partijos šūkis yra Lietuva svarbiausia. Čia dar negalutinis variantas. Manau, kad geriausiai tiktų svarbiausia Lietuva. Lietuva svarbiausia, tai labiau atitinka mūsų partijos programą. Bet jis netitinka mūsų partijos vizijos, todėl mes turėtumėm sakyti svarbiausia Lietuva. Lietuva svarbiausia. Svarbiausia, kad debatų laikas baigėsi. Ačiū.
Nagliui Puteikiui ir Nagliui Puteikiui. Čia matėte centro partijos tautininkų debatus. O aš einu šunų glostyti, kol neišprotėjau.